Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Sveiki prisijungę prie BetSafe kazino snaiperių konkurso. Mūsų krepšinio festivalis Kaune tęsiasi toliau. Pakomentavai, tai tikrai labai smagu. Smagu matyti daug žaidėjų susirinkusių dalyvauti ir ypatingai matyti žaidėjai, kurie tik baigė rungtynės metą iš karto. Tai... Jūs pataikė 9 iš 21 tolimo metimo. Na, čia vis solidus pasirodymas pirmajame etape. 18 taškų gali atvesti į pusfinalį, tačiau kartais su 18 gali ir neužtekti. Nes tikrai, kaip pirmam žaidėjui, su mes 18 taškų nėra prastas rezultatas, bet žiūrėsim kaip eiga klostysis toliau. Šonas Makdylas per pasarasias 5 rungtynės patekė 9. Tai nuovargis gali pasijausti, ypatingai šiandien nežaidė, galbūt net nesportavo, tai bus įdomu ar jam užteks to šuolio. Makdylas dar gali aplenkti Eimantą Stankevičių ir jis sumeta visus metimus iš paskutinio taško. 6 į pietvakarius nuo skuodo, tad arčiau Lietuvos gimusio Latvijo reikėtų dar paieškoti. Manau, pasvalys ir paieškos. Taip pat patyręs 34 metų snaiperis. Man atrodo, pasvalys ir atsiveža žaidėjus, kad laimėti tos konkursus. Jie koncentruoja. Jau su 13 taškų, taip kad turi pataikyti viską, kad pasivyti Makylą. Ir pasivyti Makylą jau nepavyksta. Dar galima pasivyti Eimantą Stankevičių. Ta ir padaro Artis Ate. 16 net išvesdavo per rungtynes. Taip kad tikrai metiko geną turi. Pradeda taip pat solidžiai. Pirmasis kairė rankis šį vakarą, pirmasis apskirtai Puerto Rikį. 14 taškų, dar visos galimybės jo rankose. Dabar jau tų galimybių mažiau, dar galima pasivyti. Dabar jau Stankevičių ir Arti Ate. 18 taškų, 3 iš 4 dalyvių. Ir tapo čempionu 2019 metais atstovaudamas Prienams. Ir BBL, Baltijos krepšinio lygos snaiperio konkurso laimėtojų, dar 2007 yra tapęs. Dažnai patys kūrėsi, o Martinas va, tas vadinamas pot-up shooteris. Ir be abejo patirtis, kaip ir minėjau, visais įmanomais atvejais yra užbaigęs šį konkursą Gecevičius. Kažkokia mistika būdavo, kad viską sumeta tiesiog. Labai silpnai startuoja Ignas Sargiūnas, nors jis turi tokią... Tikrai pratė, tas pats Arvydas Macijauskas, daug ten Saulius Štombergas mesdavo... Labai įdomu jos būdavo stebėti, nes žinai, kad gausi kokybę iš karto. O tie laimėtojai Svajūnas Airošius, Petras Šalvis, Marius Kasilevičius, Marius 15 finale varžėsis Mantas Kazonas, Liutauras Lelevičius, Lietkabelis ir jo metimų serija. Tikrai įdomu matyti Liutaurą snaiperių konkursą. Kažkas yra ant tiek svarbus ir dažniausiai tas kamuolys yra šiek tiek kitoks. Tai kitas jausmas. Tai... Artėja Liutauras. Ir dabar 18 taškų. Bum! Mes laukiam 7 žaidėjų permetimų. Kur žinom Virgio taktikas, kad žais 40 minučių visas dienas reikia. Tai nuovargis jautėsi ir va, kaip minėjau, sulyg kiekviena serija rezultatai tikrai negerėjo, nuovargis didėjo. 18 taškų. Vienas iš tokių tamsiųjų arkliukų šiame turnyre. Jis atvyko specialiai į šitą konkursą, specialiai į šį savaitgalį, kuriame jo komanda nedalyvauja. 19 taškų prisijungia prie Šono. Vienintelis Utenos Juventus atstovas yra laimėjęs LKL snaiperių konkursą 2012. Tą padarė Žygimantas Šeštokas. Tikrai Marius, tai... Čia, kaip sakai, turnyro ar konkurso specifika, nes šiai Marius ganėtinai stabiliai, ypatingai prieš tai Lietkabelį dabar Juventuse metą virš 40% tritaškių sezone. Čia surenka tik 11 taškų, prasčiausias pasirodymas. Antras daugiausiai nepataikęs žaidėjas yra Lukas Uleckas su 51. Ir čia... Vilniaus rytas nenori suteikti malonių akimirkų arenai susirinkusiai publikai. Daug lemia ir kamuoliai, jutimas jų, nauji kamuoliai ypatingai. Vėlgi, ta trajektorija atrodo kitokia, pats pirštų jutimas to kamulio kitoks. Bet Kauno Žalgirio arena kaip linksminasi, kaip futbolio perdavimus, kai skaičiuojas ir galiai su šį konkursą po 20 metų pertraukos. Tavo Šarūnai mylėtas Ainaras Bagackis vis dar yra pastarasis žalgirietis laimėjęs
tritaškių konkursą, bet dabar tas ole, ole. Bet vėlgi, seniau vykdavo kitoks dalykas, kad vykdavo grinai žvaigždžių diena. Atvažiuodavo visi ir mėgaudosi. Dabar dažniausiai tos finalinės komandos ar dalyvaujančiosios ne visada atsiunčia savo geriausią snaiperį. Jie siunčia tiesiog žmogų. Savo pirmykštį rezultatą. Pernai atstovaudamas Kėdainių Nevėžį opti, bet jis surinko 13 taškų ir krito pirmame etape. Dabar jis uždaro duris visiems tiems, kad sumetė po 17.22 Danielio Lavrinovičiaus. Pažiūrėsim, ką pavyks jam padaryti dabar. Pernai Nojus Radžius sužaidė labai gerą seriją, jam pritrūko tik vieno metimo. Aš ką noriu, atsiprašau, kad nutraukiu. Nebeliko, kuomet prametė šį dvigubos vertėjas kamuolį. Šarūnai, ar gali papasakot, kai žinai, pavyzdžiui, kiek reikia taškų, ar skaičiuoji galvoj, mesdamas tuos metimus ir taškus, ar ne? Viską skaičiuoji, man irgi taip atrodo, nes negali to išsijungti tiesiog, negali, aišku, vidutiniškai, kiekvienose rungtynėse. 25 metimai yra eilinė diena ofise, Brendonui Tebui, jo tikslas yra 19 taškų, paskutinis dalyvis pirmajame etape. Matome, pirmoji serija priklausys nuo šio dvigubos į antrąją etapą. Panašu, kad ir persimetimo neturėsime. Du žaidėjai po 22, du žaidėjai po 19, taip kad pusfinalis aiškus. Ir Pasvalio pieno žvaigždės, kaip klubas... Nebent sudėtume rezultatus, gal gautusi. Trečiuoju Kėdainių Nevėžio krepšininkų istorijoje laiminčių šį konkursą. 2022 tą padarė Richardas Kuksikas, 2007 tą padarė Gytis Sirutavičius. Šonas Magrylos kisinasi pagerinti savo rezultatą, sekundžių lieka labai nedaug, bet... Ir 19 taškų tas paskutinis išsisukęs. Tai yra stipriai gerinami, kartais jie krenta, čia kalbant apie visus dalyvius bendrai. O Suleimonas pradeda savo seriją. Vidurio zona, centrinė, ta kamuolių, tas penketukas sunkiausiai kažkaip, aišku, ir tolimiausias atstumas gaunasi, bet... 16 taškų, visi šansai pavyti ir pralenkti Šoną Maknylą, bet reikia būti jau itin taikliam. Bet visų tempas geras, visi spėja išmesti. Paskutiniu metimu Rašydas Saleimonas LKL snaiperio konkurse. Po 11 dienų po tų rungtynių vyko tas susitikimas, kuris nebaigtas buvo čia Žalgirio tuometinėje dar. Na ir dabar jau praktiškai be klaidų turi mesti Martynas, kol kas tai ir daro 13. Tik tai du netaiklus metimai norint pakartoti Maknylo, atsiprašau, Saleimono rezultatą. Tad dar vieną klaidą Gecevičius turi, dabar klaidų jis daryti nebegali. Bet jis pataiko 17-18. Trumpas. Martynas Gecevičius nepatenka. Vietinis šalies prasme, bet ir klubo ir arenos vietinis žalgirietis. Aš manau, Rokai, kad tiesiog jeigu ir Martynas baigtų karjerą, tai būtų žmonėm liūdna, nes jie šūvio tame turnyre būtų mažai. Bet reikia labai viską tiksliai sumesti, kad turėti tą šansą. 12 ir 14 taškų. Reikia labai geros serijos. Lavrinovičius jie pradeda klaidą. 16. Ar pavys Šoną Maknylą? Danielius Lavrinovičius. Ne. Paskutinysis metimas, netikslus. Labai greitai, super greitai Danielius Lavrinovičius išsimetė tuos metimus, matėm paskutinę metimui. Pirmas kartas LKL snaiperio konkurso istorijoje, kai finale susitinka du amerikiečiai. Šonas Maknylas prieš Rašydą Saleimoną. Šarūnai, jau galiu pasakyti, kad tavo spėjimas nepasiteisino apie tai, kas žais finale. Aukštai pašokęs išleidžia kamuolį. Mano manimas toks, nes matėme, kad ketvirtojoje stotelėje jisai 4 trumpus metimus pataikė į tą patį tašką. Tai tikrai metimas savotiškas, gražus pats metimas. Wow. Wow, tikrai wow. Kaip Sabrina. Dabar jau labiau tikėtina, kad laimės, negu kad ne. Rašydas Saleimonas, jis... Na, dar palaukim. Išlygina ir persveria rezultatą savo naudai pastaruoju paskutiniuoju metimu. Rašydas Saleimonas švenčia iškovotą
Bet taip, kas nuo snaiperių konkurso, nui snaiperio konkurso nugalėtojas jūsų ekranuose. Titulas keliauja į Vilnių.